Pinigų karta klausia, ar gali būti, kad viena didžiausių Lietuvos telekomunikacijų bendrovė savo klientams yra atvėrusi kelią į piratų irštvą? Gali. Mes nesame policija? Galbūt daugiau negu 90% yra būtent pažeidžiantis teises talpinami kūriniai. Mes gauname informaciją, kad yra įdėtas failas, kuris pažeidžia autorių teises. Mes tą failą pašaliname. Dešimtys tūkstančių nelegalių kūrinių ir atsainus požiūris, žlugdantis iš karto kelias legalaus verslo šakas. Kita tema – diskusija studijoje. Ar ras valdžia išeiti iš netikėtai kilusios privalomojo sveikatos draudimo skolininkų krizės? O taip pat, kodėl pinigų karta nusipirko kiaulę? Antradienį po panoramos.